bet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ja, tai gal pradžia per rungtynės. Sakyčiau, kad laimėjome tokiu skirtumu todėl, kad tiesiog turime geresnės kokybės žaidėjų su visą pagarbą olandų komandai. Ir treneris be abejo. Be kalbos, bet tikrai yra taisytinų dalykų, ypatingai ir pats padariau N klaidų, kur treneriai nubraižo, pasako, kad 30 numerių negalima mesti ir mes duodam jam trajekus išsimesti, tai tų taisytinų dalykų yra ir ačiū Dievui, kad dar kažkiek ir yra laiko, čia daugiau toks koncentracijos dalykas, kalbant apie patį, faina grįžt, nes nuo vasario vidurio net ne tik, kad nežaidžiau rungtynių, bet net ir 5 prieš 5 nelabai spėjau pasitreniruoti ir pradžiai tas ypatingai jau tas žingsnis po žingsnio, tikiuosi įeiti į formą, tuo pačiu iškart noriu labai padėkoti visai komandai, pradant žaidėjais, treneriais už tokį palaikymą. Mūsų medicininis personalas, manau, iš vis yra turbūt geriausias Europai. Ir ačiū jiems. Tai pereikim prie klausimų ir tada gal pradedam nuo žaidėjo klausimai Mindaugui. Kaip dabar Mindaugui jautiesi, ar jau praėjo visi negalavę? Aš sakyčiau, su 80% taip pasiruošęs fiziškai, dėl to dabar komanda ilsėsis, pas dirbsiu individualiai su treneriais ir reikia tą laiką išnaudoti, kad pagreičiau pasivyti komandą. Atsakau, didžiausias turbūt man šiuo metu trūkumas yra būtent žaidybinio to ritmo stoka, nes pirmai pusė iš vis kelis kartus perbėgau per aikštę ir atrodė, kad deguonies balionų reikia. Ar forsavai savo grįžimą kažkiek grįžti, buvo kalbėta, kad jau žaisi prieš Ispaniją, po to atkritai? Jo, taip pirmas mintis buvo žaisti iš viso Alytuje dar, prieš Estus, bet po to pamatėm, kad nesigauna, tai truputuką daktarai dar kaip ir nerekomendavo žaisti, bet atrodė, to laiko nėra, kaip ir visada. Ir pats priėmiau sprendimą, kad bandau, ta trauma šiek tiek atsinaujino, bet sakau, dabar tikiuos, kad viskas yra praeity, reikia žiūrėti iki priekį. Šešerios rungtynės stebėjai iš šono, kokį įspūdį palieka Lietuvos rinktynės žaidimą? Gerai, aš manau, kad turim daug potencialų ir esam visai neblogai susilipdę. Tiesiog yra labai daug tokių smulkių dalykų taisytinų. Tas ta pati tokia koncentracija. Tiesiog negalim jos pamesti ir, pavyzdžiui, jeigu po minutinės pertraukėlės yra nubraižytas derinys, mes negalim išeiti ir jo nepadaryti. Tai tokios smulkmenos, kurias tiesiog reikia ištaisyti ir viskas, tikiuosi, bus gerai. Jinai, kaip jis sako, dar dėl tų savo nepilno vertiškumą, 80% esat pasiruošę žaisti, ar varžo šiek tiek traumą, ar tai yra labai viskas apie fizinį pasiruošimą? Aš manau, kad šiek tiek yra toks psichologinis dalykas, kai atrodo neseniai grįžai ir žinai, kad jeigu tau šiandien ta trauma nutiks, greičiausiai tu nebevažiuosi niekur. Tai tas psichologinis yra toksai pasisaugojimas, pasąmonė nori, nenori. Norėčiau paklausyti apie Domantą Sabonį, teko stebėti dabar visą tą pasiruošimą iš šalies. Kaip Domantas paaugo per tą laiką? Ir kaip tai atrodo, jie pasiukai iš šono, iš ketvirtos pozicijos, kai jis dalina perdavimus gynėjams? Aš visada sakiau, kad Domas turi tokių dalykų, kur tiesiog neišdirbsi. Jie tiesiog yra įgimti. Galite pažiūrėti, net kartais kai kurie judesiai su tiečiu galima palyginti. Manau, dar mūsų mažiukai nėra visiškai pripratę, kad centras nusijama kamulį, gali persivirti ir duoti pasą, jie patys pribėga, dar prašo kamulio. Nors turbūt reikėtų šiuo atveju skuosti priekį ir laukti to pasą. Tai aš manau, kad atveria daug jisai kelių, atveria tą visą aikštelę ir paaugęs jisai kaip žaidėjas nuo to, kai aš mačiau labai ryškiai, ypatingai tas toksai pasitikėjimas savim. Anksčiau atsimenu, pirmais metais jisai grįždavo į Lietuvą, nori pasirodyti, pergyvena, o dabar jisai yra visiškai toksai laisvas ir matos, kad mėgojasi tuo. Sybet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.